šiandien šnekėsiu apie laminatės, vinyrus ir estetinį plombavimą. Kas tai yra, kuo tai skiriasi, kas geriau, kas blogiau. Tai iš tikrųjų, kada reikia tų laminačių, estetinio plombavimo arba vinyrų. Tai dažniausiai, jeigu pasižiūrėjus į veidrodį, matot, atpažįsta tokį dalyką, kad jūsų dantų spalva jau nėra tokia, kokios norėtumėt, arba dantis nėra lygus, vienas arba du gali būti nelygus, kurie kaip ir maišo tai šypsenai būti nuostabiai. Dažnu atveju būna kažkiek tai dantis apskilinėja arba tiesiog ta šypsena nedžiugina, bet jūsų kiti, tarkim, kramtymo sutrikimai net nesijaučia. Šiuo atveju dažnai odontologijai girdima tokia estetika, bet estetika pats žodis, jeigu pasižiūrėt Wikipedijoje, tai yra filosofijos šaka apie grožį. Tai daugelį užsienio odontologijos puslapį susidurtume su kosmetinė odontologija. Lietuvoje tai dar nėra paplitę, gal net sakysiu, kad mes būsim pradininkai kosmetinės odontologijos, kai žmogus nori tiesiog atrodyti gražiai, nori būti sveikas, tai vaikšto į sporto klubus, tada rūpinasi savo odą, rūpinasi savimi pačiu. Tai šypsena lygiai taip pat yra vienas iš svarbiausių, netgi sielos veidrodžių, kaip daug kas sako, ir sėkmės garantų. Tai nebūtinai tada, kai nėra danties arba jisai nuskilęs, reiktų ateiti pas odontologą. Šiai dienai, norint turėti tobulą šypseną, reikia tiesiog ateiti pas odontologą arba ateiti į skaitmeninės šypsenas, kuriuose galėsit pasimatuoti pirmiausia šypseną, išsirinkti šiai dienai jums tinkamą variantą ir tik tada pradėti tokį, kaip daug kas sako, minimaliai invazyvų. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad labai nedaug nušlifuojant patį danties audinį, atkurti jo buvusią formą, o gal net ir patobulinti, pagalvoti apie 5, 10, gal 20 metų į priekį, kur jūs būsit, ką darysit, ir tie dantis gali būti daug baltesni negu yra šiandien. Tai iš tikrųjų reiktų susimastyti kartais apie tai, kaip ilgamžiškai atkurti dantis. Tai reiškia, mes šiandien dienai turim vinyrus ir laminatės. Tai vienas ir tas pats, tai yra iš stiklo keramikos arba lauko špato, dar vadinamos natūralios keramikos. Tai yra tik dvi skirtingos medžiagos, iš kurių gaminama ta pati laminatė ar vinyras. Bet niekada nemaišykite, ar vinyras laminatė yra kaip estetinis plombavimas, nes estetinis plombavimas yra visiškai kas kita ir estetinis plombavimas turi daug trūkumų. Tai nėra ilgamžis sprendimas, bet yra taip pat greitas ir finansiškai jis yra pakankamai patrauklesnis. Bet jeigu jūs galvojate apie save po, 4-5 metų, čia labai gerai, jeigu estetinis plombavimas toks taip gerai laiko, tai tam dalykui jis tiktų, bet plomba yra toks dalykas. Estetinis plombavimas. Tai reiškia, kad jeigu mes dedam ant priekinių dantų plombą, tai lygiai taip pat kaip čia šoninėse dantyse, ta pati plomba, tik jinai gal šiek tiek iš savo, tarkim, priekinius dantis, kai plombuojam, naudoja tam tikras daugiau atspalvių ir panašiai, bet dėl šoninių plombų kartais jūs ateinat ir jums sako, jau reiks keisti, nes jos pasenusios. Tai lygiai tas pats atsitiks ir su priekiniais dantim, kad kažkada jos reiks keisti, nes tos plombos keičia spalvą, irgi lygiai taip pat trupa ir traukiasi dėl tos priežasties, kad jos traukiasi, tai dažnu atveju reikia jas ir keisti. Tai netgi kai kurie mano jau pacientai, galiu sakyti, atėję, sako, kad net nuo tų plombų ir skonis pasikeičia. Tai daug dalykų, kurie nėra ilgalaikiai. O
laminatės arba vinyrai, tai paimkim paprastą pavyzdį. Visi mėgstam arbatą, juodą ir puodelis dažnai baltas lieka su tokiom kažkokiam rusvom apnašom. Tai laminatės lygiai taip pat gali kažkiek tai apsinešti, bet jūsų dantų šepetėlių, jeigu valotės ryte ir vakare, tai to iš vis niekada nepamatysit, bet jeigu, tarkim, nevalėt 1, 2, 3 dienas, tai gali kažkas tai pasimatyti, bet paskui tiesiog nubrauksit ir viskas vėl atrodys kaip nauja. Tai iš tikrųjų reikia rinktis tas medžiagas, kurios yra ilgalaikės, pagalvoti apie ateitį, kur jūs būsit ir gal rinktis geriau 1 tonu šviesesnius dantis, negu yra dabar. Ir tikrai mūsų paslauga Pasimatok šypseną kartais yra kaip, nežinau, raktas į ateitį. Mes nukeliaujam, kaip jūs galite atrodyti po 2-3 metų, jeigu reiktų ten labai daug visokių implantacijų ir kažkokių tai sudėtingų dalykų, kad ne tik laminačių reiktų, bet ir vainikėlių, implantų, kaip sakiau, ir daug visokių dalykų, bet kartais tiesiog žmonės pamato, kad galima ir kad tai yra įmanoma. O jeigu norite tiesiog atstatyti tą šypseną, kuri, kaip sakiau, nebėra tokia balta, o gal ir nebuvo balta dėl, nežinau, kaulo kažkokio atspalvio jūsų, gal vaikystėje kažkokie tai vaistai buvo naudojami, gal nėštumo metu kažkas pasikeitė. Daug yra priežasčių, kad žiūrint į veidrodį jūsų tiesiog nedžiugina ir neleidžia, tarkim, bendrauti su žmonėmis, kad galėtume dar labiau savim pasitikėti. Dar net galvoju, visokių juokingų istorijų buvo, kodėl šypsena sustabdė kažkokius tai pokyčius gyvenime. Tai iš tikrųjų pagalvokite, jeigu matot, kad tai nedžiugina, tai visada galite ateiti pirmą pasimatuoti, be jokių šlifavimų, be jokių skausmų. Taip, šita paslauga yra mokama, bet tik tuo atveju, jeigu norite tik pasižiūrėti. Jeigu jau nusprendėt, kad tikrai norit, tai ateinat pas mus, mes jūs filmuojam, fotografuojam, tada sukuriam jums naują šypseną, 1 arba 2. Tada galėčiau net pasidalinti, kaip tai atrodytų, kad jūs iš tikrųjų pamatytumėt, kas iš tikrųjų vyksta, kaip jūs galite save pamatyti. Tai va, turim pacientę, po kairę matosi prieš, po dešinę po. Ir jūs va taip pat galite vertinti. Šita pacientė tiesiog nuostabi. Jie atėjo, papasakojo savo istoriją ir sako, kad aš noriu vėl spindėti, noriu būti čia ir dabar. Tai iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad jinai pasirinko mus, kad mes išpildėm jos lūkesčius. Ir kelsiu tikrai dar ne vieną nuotrauką. Tai nebūtina, kaip ir sakiau, laukti, kada nebeturėsi danties arba dantis bus suskilinėję arba nuskilę ir tik tada pradėsit rūpintis. Tai šiai dienai jau reiktų susimastyti apie tą kosmetinę odontologiją, kuri pakeičia, pakoreguoja, atkuria tai, ko trūksta, kol dar nereikia kažkokių tai labai didelių investicijų. Viena laminatė kainuoja 450 €, į tai eina ir laikini dantis, tol kol jūs turėsite palaukti, kol bus pagamintos tos laminatės. Tai dažniausiai tas užtrunka arba 12 arba 24 valandas. Tada užsidėjus laminatės, tai reiškia jos kaip plokštelės užsideda, praktiškai nago storio. Jos prieš fiksuojant galutinai galima dar pasižiūrėti, ar norit šviesiau, tamsiau, gelsviau, ar dar. Visą laiką mes 3 sprendžiam. Aš kaip dantų technikas, gydytojas ir jūs, ko trūksta, darykit, kad ta šypsena būtų jums tobula. Kadangi mes turim laboratoriją ir kliniką vienoje vietoje, tai už tai yra ir įmanoma. Ir mano kaip dantų techniko tikslas
pagaminti jums tokius dantis, kurie jums būtent tiktų. Todėl turint daug taisyklių, žiūrint į jūsų nuotraukas, analizuojant video, galime tai pasiekti ir dar plus galim pasimatuoti. Tai tik pas mus, manau, šiai dienai yra tai nemokamai. Jeigu gydotės pas mus, tai šita paslauga būtų nemokama, bet jeigu norite tik pasižiūrėti, ar tikrai galite turėti ir gal pradėti tiesiog mąstyti apie tai, kai kas sako, žinosiu kitų metų tikslą, kur taupyti pinigus ir kad atrodyčiau va taip kaip dabar, tai tikrai puikia investicija į save, nes geriausia investicija šiai dienai tikrai yra į save, į saviugdą ir į tai, kad jūs turite džiaugti savimi. Tai jeigu leisit mums padėti, kad jūs džiaugtumėtės, tai mes labai tuo patys džiaugsimės. Tai va, tai norėčiau, kad laminatis ir venyrai žinotumėt jau, kad yra tas pats. Estetinis plombavimas, kaip jau supratote, turi daug trūkumų. Tai reiškia, keičiasi spalva, traukia drėgmę, plečiasi, traukiasi. Dėl to reikia keisti paskui dantukus, kai jau pakeičia, tada dar dantukus reikia paruošti. Yra begalė problemų, kurias reiktų keisti laminatim arba venyrais, kurių tų problemų tiesiog nėra, tai yra ilgamžis sprendimas. Ir pasimatuoti šypseną, aišku, kad žinotumėm, kur, ką ir dėl ko turime daryti. Ir net pasirašiau, kad nepamirščiau visko, ką noriu papasakoti šiandien. O kas toliau, iš tikrųjų, išsprendus tą problemą? Tai turit nuostabią šypseną. Džiaugsmas, tas, kuris ateis, iš tikrųjų, kartais sako, labai daug kainuoja tas dalykas, bet patikėkit, tas momentas, kai jūs turėsite tą šypseną, jis atperka visus tuos pinigus ir tai netampa vienas iš svarbiausių momentų turbūt. Tai va, tai ką reiktų daryti, kad tą šypseną galėtumėt pasimatuoti, tai atvykti pas mus į Vilnių, į Žukausko gatvę 4, užsiregistruoti pas mus, prieš tai parašius žinutę arba paskambinus. Ir pirmo vizito metu mes pasišnekėtumėm, ką galime padaryti, jūs nufotografuotumėm, nufilmuotumėm, tada visą informaciją surinkę 3D intraoraliniu skaneriu, tai reiškia nuskanavę jūsų šypseną, sumodeliuotume jum keletą šypsenų, vieną gal, ar dvi, gal net 3, ir jau kitam vizitui galėtumėm valandos bėgyje pasimatuoti, pasišnekėti ir mes pasakytumėm, kaip pasiektumėm tą rezultatą, kurį matėte, kurį pasimatavote ir ką reiktų daryti. Tai kam įdomu, kas jaučiat, kad jau nebedžiugina jūsų dantų spalva, dantis yra apskilinėję ar šiek tiek kreivoki, tai atvykit pas mus tiesiog į konsultaciją pasišnekėti ir gal, jeigu reiks, dantis galima patiesinti ir skaidriomis kapomis, kad galima būtų uždėti laminatės. Tai daug klausimų, kurie kyla, tiesiog parašykit mums ir mes pasistengsim jums viską paaiškinti, pasistengsim padėti ir pasiūlyti geriausius sprendimus skirtus jums. Tai gerų likusių švenčių ir pailsėkit. Ir lauksiu jūsų. Kristijonas iš Skaitmeninių šypsenų.